Sveiki visi. Šiandieną pakalbėsime apie detalių paruošimą ir apdirbimą. Taigi, sekant instrukciją, mūsų pirmi žingsniai yra išsigirbti kelias detalės. Aš paprastai pasirenku detalės, kurias klijuoju iš karto ir pasirašinėju pirmiau negu kitas pagal tai, kokios spalvos jos turi būti. Šioje instrukcijoje spalvos pažymėtos šiais kvadratais. Tai aš matau, kad čia yra pažymėta 33 spalva, čia yra pažymėta 33 spalva, čia ir čia. Visa kita lygtais yra kitos spalvos, tai aš tas detalės paliksiu, bandysiu išsikirpti šias ir parodysiu, kaip aš jas apdoroju bei pasiruošiu dažymui. Taigi pradžiai pasižiūrime, kokios tai detalės. Tai pagal numeriuką ir pagal raidelę matome, kad mums reikalingas C liejinys ir C pirma detalė. C liejinys pas mus yra štai čia. Čia kamputėje parašyta raidė C ir čia kažkur yra surašyti numeriukai. Šiuo atveju C1 yra šitoj detalė. Tai mes ją išsikirpsim. Rodysiu, kaip naudoju tiek aukštos kokybės kandiklės, tiek paprastas ir kuo skiriasi mano kirpimas. Tai pirmoje eilėje su brangiom kandiklėm. Tai aš mėgstu susirasti šalia detalės esantį sujungimą, priglausti dalį per vietos, tiesiog lengvai nukirpti. Kadangi šios kandiklės yra super aštrios, jos lengvai ima plastiką ir nukepa jį gan lygiai. Kas reiškia, kad apdirbimo laukia manęs mažiau. Antrąją reikalingą detalę pagal instrukciją, kuri bus pas mus šiuo atveju C8, iškirpsiu su įprastom pigiom kandiklėm. C8 turime štai čia. Tai aš paprastai nusikirpu detalę šiek tiek toliau nuo jos. Tai kirpu aš ją toliau šiek tiek nuo lienio. Nedaug, bet toliau, kadangi šios kandiklės jos gynybė detalė. Ir yra šansas ją pažeisti, jeigu kirsime mes šalia. Tai aš nusikirpu jas šiek tiek toliau nuo pačios detalės. Taigi pagrindinis skirtumas išskirpus yra nuo jų štai toks, kad mes čia turime štai tokį nukandimą, o nukirpę su gerom brangiom kandiklėm mes jo beveik neturime. Labai priklauso, kaip galime arti prie jos prieiti, bet iš esmės mums stipriai mažiau reikės galvoti, kaip tą vietą nusikarpyti lygiai. Dar variantas, kaip nusikirpat su paprastom kandiklėm, kartais aš taip darau, kur negaliu prieiti, pasiimu tada geras kandiklės ir darau, kaip sako jų instrukcija, tai buką į galą glaudžiu prie krašto, smailu laiku arčiau detalės ir nukerpu taip nuimdama štai tą negražią dalį. Tačiau pasiekti gerą lygį mums reikia būtinai detalę sušveisti. Tai aš naudoju štai šiamo dildę dažniausiai 8564. Ją įdėsiu į aprašymą ir naudojam pagal stepus. Tai paprastai būna stepas 1, 2, tada 3, 4 ir poliravimo 5, 6. Retai, kada aš naudoju patį pirmą šios, nes jinai yra gan grubi, kadangi mano kandiklės vietą nukerpa gan gražiai. Aš paprastai pradedu nuo antrojo. Ir mes lengvai, nespausdami per stipriai, triname tą vietą, kol nusivalo negražus, nelygus plastikas ir jis pasidaro lygesnis. Čia, aišku, mums nereikia idealaus paviršiaus, nes mums ši vieta nesimatys. Labiau reikėtų kreipdėmėsi į vietas, kurios matysis, tai pavyzdžiui, būtų vidus. Na, bet principas visur yra tas pats. Nusivalėm didžiąją dalį, keičiam puselę, trinam su kita ir taip pasitengiam praeit pro visus stepus arba iki tol, kol mus tenkina. Kitas išvalymo būdų yra naudoti peiliuką. Aš jį prastai naudoju vietose, kur yra likęs plastikas nuo liejimo. Tai pavyzdžiui, čia nesu tikras, ar gerai matosi, yra šioks tokia kaip briaunelė.
tą briaunelę aš paprasčiausiai pasiėmu su peiliu ir aš ją prabraukiu. Tai tokiu skutimo būdu aš tą vietą sulyginu ir jinai tampa ganėtinai graži ir iš esmės jau paruošta. Svarbi dalis yra čia turėti aštrų peilį. Be aštraus peilio šis metodas nelabai tinkamas. Štai čia matome briaunelę, kurią reikėtų mums nuvalyti. Ta patį galima atlikti tiek švietimo lazdele, tiek peiliuku. Aš mėgstu naudoti peiliuką, tai darau štai tokiu braukimo būdu per tą vietą. Gan gulščiai peilį braukiu, kad neįpjauti plastiko, tiesiog jį paskusti. Kai turime nukirpimą su grubesnėm kandyklėm, paprastai lieka gan didelis plastiko gabaliukas, kurį reikia nuvalyti. Tada galime naudoti arba grubę švietimo lazdelę, arba tą pačią amo, tik tais jau pirmąją pusę ir ją patrinti švelniai ir nedaug. Jį gan greitai sulygina tą išsikišusią plasmasę, tada mes vėl einame per tos lazdelės pusės ir sulyginam nušveistą grubų paviršių. Na, va, mūsų kraštelis, kur buvo plastikas kaip ir švarus, tai va, su tokiu galima dirbti toliau. Kartais nutinka taip, kad iškirpus detalę iš liejinių mes matome tam tikras atliekas, kaip va šita, kurios instrukciją mes nematome. Dažniausiai tai yra likęs plastikas, kurį reiktų iš tikrųjų mums nukirpti ir instrukcija būna to neparašo. Tas pats galioja štai šitoms detalėms, kurios atrodo kaip detalės, bet jos čia būti neturėtų. Kartais instrukcijose tas vietas parodo, dažniausiai parodo taimyje, bet būna, kad jų ir neparodo. Taigi atkreipkite gerai dėmesį ir prieš klijuodami visą laiką pamatuokite, ar tos detalės sueina į vietą. Tokių detalių pašalinimas iš esmės yra tas pats, kas jų iškirpimas iš liejinio. Jeigu galite ir turite geras kandyklės, jas paprasčiausiai nukirpate. Ten, kur yra apvalios detalės, aš kirpu šiek tiek toliau, kad nepadaryti tos detalės bukos. Ten, kur yra štai tokios detalės, jas galim nupjauti ir peiliu, tik labai atsargiai, bet aš vis tiek mėgstu naudoti kandyklės ir nukirpti jas šalia štai taip. Na ir aišku, po to mes tas vietas sušviečiame, sulyginame. Štai dar radome vietų, kurias reiktų mums nuvalyti, kad detalė būtų gražesnė. Tai galime braukti taip peiliuku, bet taip man paprastai yra baisu į kažką įpjauti. Aš mėgstu prabraukti taip. Na, va, šiek tiek sulyginame. Tokias vietas galime apdirbti tiek mažom lazdelėm švietimo. Visą laiką stengiamės detalės pasimatuoti prieš klijuojant. Ar tikrai viską gerai sutrynėme ir mums nieks nekliudo įdėti detalės į jų vietas. Pavyzdžiui, čia pastebėjome, kad mums kliūdo štai šios detalės, kurių taip pat dėja neparodyta, mums jas reikia išsikirpti kažkaip. Jas pašaliname ir vėl bandome įdėti detalės į savo vietas. Patarlė geriau 9 kart pamatuot, po to pjaut, tinka ir modeliavimui. Vėlgi, čia trukdo mums plastikai.
Na ir tiek apie detalių apdirbimą ir paruošimą. Susitiksime kitoje dalyje.